Entuziazmo buvo šiandien jūsų komandos žaidime, kaip galvojat? 25 minutės jo pirmo kėlinio ir pasakysiu, irgi negali pasakyti, kad po 3-1 jie sustojo, gal davė žais, paskui atsirado. Daugumas sako antras kvėpavimas, bet kaip gali atsirasti antras, jeigu nebuvo pirmo. Sunku, kai ką, nu, atrodo, rūbiniai užsivedęs, vyrai išėjo, viskas, to upo užteko ant 25 minučių, kaip to noro. Įkrito įvartis toksai nelauktas, kaip sakant, nu, aš nesakysiu, kad apsiramino vyrai. Aišku, nu, Trakai šiuo momentu geresnė ir pagal lintelę, pagal taškus, pagal žaidimą, pagal... Nu, ir pas mus irgi, kaip sako, futbolininkai, ne iš pačitam pasirinkti, kaip sakant. Bet meistriškumus nugalėjo, nu, vienas žmogus ten lemia viską, 3 įvarčius įmušė, o to, jeigu turi polėją ir rezultatas. Mes tai žaidžiam jau pusę sezoną be polėjo. O šiaip motyvuot, kaip kažkaip turėt kažkokių priemonių, ar tik tai taip na moralinio valio? Jo, valinio moralinio savybė, bet ne, nu reikia dažaisti, gal kai kurie suprato, kad nu, mus laukia tik tai graždų banga, arba kas perlašimas, peržaidimas ir tas čempionatas yra ir bonusai, yra ir kažkokie, nu, nežinau, gal mažai palangiškių, mažai lietuvių, kad atvažiuotų kokie žmona, vaikai, tėvai, gal neįsivaizduoju, gal jiem nėra to ženkliuką, kad kiti eina bučiuoja ten kažką, nu. Nežinau, reikia kalbėti, aišku, sunku daryti, vienas anglas, vienas lietuvis, vienas ukrainietis, vienas rusas, ten, gruzinai, nu, daug tokių. Sakiau, gal labai sunku, bendrą kalbą randam, kažką atrodo, tik ne iki aikštės. Išėjame aikštė, jau viens bėga ten, krenta ten, pasuoja ten. Mažai laiko liko ten kažką analizuoti, stipriai kažką ruošis, mums reikia, kaip vadovybė pasakė, iškentėti, dabar iki sezoną. Neiškristi, arba perlašimi, arba ten sudalyvauti gerai, nes galvoju, reikia ruoštis lapkričio 2-9 dieną su antros vietos žaisti. Jau. Teoriškai, praktiškai viskas aišku, kad čia užbaigsim 7. Kaip yra toks, tokio patarlė, kenčiantiem dangos, tai tikitės to dangos? Be abejo, nu, tai ką, nu, kažką dirbam vis vien, mes nesėdėm, nu, treniruojamės. Kenčiam ir pykstamės, ir ten ir jokimės, ir nu, visokių jausmų yra, komandos, kolektyvas. Lyg tai ir neblogas, bet to labai užleisti, turbūt. Na, vėl grįšim, norėjau paklausti būtent dėl vieno lietuvio startinio sudėtie. Galbūt jau, kai rezultatas nėra toks, gal vertėtų ir jaunesnių žaidėjos, gal anksčiau pabandyti, šiandien įleidot vieną Turčinską pokeitimą, aišku, jis ne jauno žaidėjas, jauno antrajame kelinėje. Nu, mes nepamušim Trakų rekordą, kai išėjo 11 žaidėjo. Lietuvė, mes iš visų neturim tiek. 4 turim viskas. Nu. Ne, nu, taip norėjau ir tą jauną dar išleisti vieną, bet jo tokia pozicija vidurio saugo, o mes viską centrą viską pralošėm ir jisai, nu, gal ir dadėtų, bet ant pieštuką, jo, žaisim dvi varžybas su Sūduva, pamatys tikrą futbolą. Nu, aš atgalvoju, kad Sūduva nemušmas. Ko laukiate iš Sūduvos, nes aš taip užsiminiau komentuodamas, kad jūsų laukia dar Sūduvos. Ne, mes lauksim kupsų, arba čia užšals aikštė, nevaluosim viską, bandysim orą laimėti, nežinau, bet tai metras 50, tai nelabai laimėsim. Bet stengsimės vis vien, nu, reikia neapsipazorinti, kaip sakant, reikia sužaist grabingai, dabaigti sezoną ir viską lapkričio mėnesio pradžia viskas lemsim.